Sveiki, su jumis vėl sveikinasi Gediminas ir šį kartą mano rankose labai neįprastas Police firmos laikrodis. Jis vietoje įprasto ciferblato su rodyklėmis ir valandų žymėmis turi besisukančius būgnus ratukus su skaičiais, kurie įrodo laiką. Bet pradėkime nuo pradžių. Laikrodis parduodamas gana stilingoje keturkampėje, gal net labiau aštuonkampėje dėžutėje su stilizuotu 3D Police logotipu. Dėžutė kartoninė aptraukta oda. Viduje laikrodis ilsisi ant pagalvėlės. Žinoma, yra ir instrukcija, jos tikrai prireiks, nes laikrodžio naudojimas ir laikrodžio nustatymas yra gana neįprasti. Taip pat pridedama garantinė knygelė. Trumpai apie patį gamintoją Police. Tai itališkas mados ženklas pradėjęs veiklą 1983 metais. Jie gamina ne tik laikrodžius, bet ir juvelyriką, parfumeriją, akinius bei kitus mados aksesuarus. O laikrodžiai sudaro nemažą dalį jų produkcijos. Modelių yra labai daug ir labai įvairių. Dažnai tai išskirtinio, netgi iššaukiančio dizaino, gana dideli laikrodžiai. Ne visai mano skonio, bet įvairovė tikrai nėra blogai. O laikrodis mano rankose išties išskirtinis. Jame naudojama Rotorcom technologija. Vietoje rodyklių ciferblate yra 3 būgnai su skaičiais. Pirmasis rodo valandas nuo 1 iki 12, o kiti 2 minučių dešimtis ir minučių vienetus. Maži juodi trikampiai prie būgnų kraštų rodo, kurie skaičiai yra tikrieji. Principas panašus į senus vandens ar elektros skaitiklius. Paspaudus bet kurį dešinį mygtuką įsijungia demonstracinis režimas. Visi 3 ratukai prasisuka 3 kartus ir grįžta į laiką. Ratukams sukantis girdimas tam tikras garsas. Taigi jį girdėsime kiekvieną minutę, kai pasisuks minutės ratukas. Atitinkamai kas 10 minučių kartu suksis ir 10 ratukas. Ir kas valandą suksis visi 3 ratukai. Šis periodinis garsas gali erzinti, ypač vakare ar naktį. Bet yra galimybė jį išjungti. Reikia 3 kartus paspausti apatinį dešinį mygtuką. Tada ratukai sustoja ties 12:00 ir laikrodis pereina į energijos taupymo režimą. Jis neveiks, kol nepaspausite kurio nors mygtuko. Ciferblatas technologinio stiliaus pavyzdys. Per vidurį kažkas panašaus į gondolą su integruotais besisukančiais būgnais. Aplink dekoratyviniai rėmeliai su varžtelių galvutėmis. Sunku pasakyti, ar jie atlieka tvirtinimo funkciją, ar tai yra tik dekoracijos. Pilkų atspalvių tekstūruoti paviršiai sukuria gana apkrautą, bet įdomų techninį vaizdą. Po 12 valandą esantis metalinis Police logotipas, mano manymu, kiek per mažas, nes jį užgožia kiti ciferblato elementai. Pats ciferblatas 3D, daugiaaukštis, atrodo įdomiai, bet laiko skaitomumas kiek komplikuotas. Matome po 3 skaičius kiekviename būgne, iš viso 9, bet tik viduriniai yra aktualūs. Tad smegenims reikia išmokti atskirti reikalingus skaičiukus. Truputį reikia įprasti. Laikrodžio korpusas labai masyvus. 50 mm diametras, storis net 17 mm su gaubtu mineraliniu stiklu. Storį galima pateisinti dėl pačios technologijos. Apyrankės tvirtinimo auselės nedidelės, bet kampuotos ir griežtos. Korpuso paviršius pagrinde šlifuotas. Mygtukai santykinai nedideli, nors dera prie bendro dizaino. Galinis dangtelis turi išgraviruoti logotipą ir modelio numerį. Paėmus į rankas jaučiasi, jog laikrodžio korpusas tvirtas. Svoris apie 115 gramų, netoks jau didelis pagal gabaritus. Šis laikrodis labiau tinka rimtesniam riešui, ne mažiau nei 19-20 cm pimties. Ant mano 17,5 cm riešo atrodo švelniai tariant labai didelis. Pagrindinė priežastis, kodėl paėmiau šį laikrodį apžvalgai iš Laikrodžiai LT, būtent rotorinė technologija. Norėjau pats pamatyti, kaip tai veikia realybėje. Mechanizmas kvarcinis. Ratukų sukimas valdomas papildoma elektronika bei mechaniniais elementais. Sekundžių nėra, ratukas prasisuka tik kas minutę. Maitinamas 2 LR44 tipo baterijomis, kurios turėtų laikyti apie 1,5 metų. Laiko nustatymas šiek tiek komplikuotas. Bandžiau spėlioti, kaip tai padaryti, bet galiausiai teko skaityti instrukciją.
Pateiksiu trumpą instrukciją, gal kam nors pravers. Norint nustatyti laiką, reikia paspausti ir palaikyti apatinį kairį mygtuką apie 3 sekundės. Taip įsijungia laiko nustatymo režimas. Tuomet spaudžiant apatinį kairį keičiasi valandos, po 1 valandą į priekį kiekvienu paspaudimu. Spaudžiant viršutinį dešinį keičiasi minučių vienetai, spaudžiant apatinį dešinį keičiasi minučių dešimtis. Kai laikas nustatytas, spaudžiamas viršutinis kairys mygtukas, ratukai prasisuka ir sustoja ties nustatytų laikų. Kartais nutinka, kad laikrodžio būgnai išsiderina, rodo netiksliai arba neatsistoja tiksliai ties trikampių žymėmis. Tokiu atveju reikia atlikti kalibraciją. Tam spaudžiame ir apie 3 sekundės laikome viršutinį kairį mygtuką. Visi ratukai prasisuka ir laikrodis pereina į kalibravimo režimą. Mūsų tikslas visus duomenis nustatyti tiksliai į 12:00. Spaudžiant apatinį kairį mygtuką sukamos valandos, spaudžiant apatinį dešinį ir viršutinį dešinį sukami minučių būgnai. Kai visi 3 būgnai rodo lygiai 12:00, spaudžiamas viršutinis kairys mygtukas. Ratukai dar kartą prasisuka ir sustoja ties jau nustatytų laikų. Apyrankė juoda, silikoninė su Police logotipu. Minkšta, patogi, turi tekstūrinį tinklelio raštą, tiek viduje, tiek išorėje. Paprasta, bet dera prie viso dizaino. Nesunkiai galima pritaikyti kitas 26 mm pločio apyrankės. Priartėjome prie pabaigos. Šį kartą laikrodžio nevertinsiu pagal savo įprastą skalę, jis per daug kitoniškas. Mano akimis tai labiau aksesuaras ar netgi žaisliukas nei tradicinis laikrodis. Taip, jis rodo laiką, bet daro tai nepaprastu ir savitu būdu. Manau, jis labiau tiktų prie tam tikros stilizuotos aprangos, o gal kai kam tiks ir patiks ir kasdieniam nešiojimui. O taip pat kolekcionieriams jis tikrai turėtų būti įdomus. Šį Police laikrodį ir daugybę kitų modelių rasite Laikrodžiai LT elektroninėje parduotuvėje, o su kodu GEDMIS gausite 20% nuolaidą nuo pradinės kainos. Dėkoju, kad žiūrėjote. Parašykite komentaruose, ką manote apie šį laikrodį. Taip pat kviečiu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte naujų apžvalgų, o mums tai padės greičiau augti. Iki kitų kartų. Ate.